Vincoli, tu via, sta Vincoli! Vincoli, sta fuori! Firmi, firmi! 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 Oh, punaise! Oh,
Окрепся, оттепо, оттепо, толя, бля! А, ужам, ты был. Ну, ба, я украю. Ай, гуля! Я украю, дай, дай, дай. Кушто! Давай, штрука, штрука, валяй. Я его кукем крышкой. И вас нет ничего такие. Са, жника, кейс, разнос. Три года слуги дали, что вы думаете. Разнос, кейс! Разнос! Ну, лабай, блогай, жики, ну, лабай, блогай. Gerai, gerai. Štai tave ir keičiu. Plojam, vyrai! Plojam! Per greitą sėsį. Kiek tave nepavėjo. Nenukim, praskiai, maikė jau. Draskai, bet nemokiu gauti. Е, вирай, къс се зюри? Дай се, трябей, стариен. Прегал, дечо! Прегал, дечо! Ну, что так страшно, слышишь? Я добр бил, грунтилю лобой, это бранки. И теперь грунтилю лянды. Bet jau teisėjęs momentas nesuka. Du kartus grinai taip pat, tik laukas pasižiūrėjo, apsidarė vieną kartą metai neišvietė, antrą kartą apsidarė vieną metą. Svarbu, na tai matai, kiek laimės. Tai čia ekologiškai svarūs dūmai, aš taip suprantu. O jau gursime sverti, negaliu, jau darėjau gotos pavarčių. Ūsų, kad greičio neturi, jau pana ūsai jam ūsų. Kas tu? Ūsų. Tai sverkia, jam skauda, sakė jis, aš negaliu savo. Sakau, paprašyk pakeisk, jeigu negali. Aš jau žinau. Tai tegul pasiskundžia prancūzai, skauda. Tvoris nukvyta, prakaitas nebėga, neįdomu. Ramūnė, pagailėk. Reikti čia, taip sakyt, rodant, ar tau labai saugėti. Tam sabišė. Na, dar dar šiandien. Ai, vyra, vyra. Lipa! Žiūrė! Įleiskit mane dar damuš. Pirmą liniją. A jūs turite supratimą apie regbį, ar ne? Damuš. Jūs dabar antrą kartą einat į aikštę. Dar tarptautinėse rungtynėse. Davai, eik. Я жмуню! Стокит, как ты первая линия, бахура сусуай! Главное, это свинец. Нет, ты седи, сены и валдалы. Буду? Садони, стокит, первая линия, первую, давай! Садони, давай! Давай, давай! Ateik ledų yra, ei! Kur ledų? Makarai? O, ledas. Ledas ten guli. O, kokios. Nemėtikit. Ledas įdėk. O čia va. Kaip gražiai lenktis. Kažkai man atranda ir sulaužiu. Bet pirmau, tam yra sunku toli labai reikščiau. Laužiu, kai tu tėkai. Jėdės pakarai.
Jis kaip visi gimlis kovoja, geros yra labai lengva. Paka, reikia špagatą. Nu neišėjo, kur aš? Aš taip, aš to, va. Va, jau ko iškištai, taip, va taip, va panašiai. Koja, atgal toliau, brent. Atgal ir špagatą, tu gali... Jeigu aš tai atimai, va taip, va laužiu, nu. Čia įtreniruotis reikia. Dabar jeigu nori, kad atsigaudo, tai kokia 16 mulačių turi duoti per glostį. Ačiū, trenerio. Aš šitą. Mūsų kelią, bet aš. Atėjo mažiukai, pagalbos atėjo. Išspranda. Ну как Матея, ну как Зинис, что это? У них же на лягу все. Поматы, Ольга, там это разъявлено. Ай, как это, как это? Опа, опа! Ай, гай! Что я? Как я? Как я? Как я? Как я? Erika, tam mane tas. Labai gerai. Labai gerai. Siauras, žiūri, siauras. Vilniui padėdam, Vilniui padėkit. Bėk iš vizdų. Niekit, į grumtynę stačiai, niekit stačiai. Labai stačiai tėna, sunkumė. Jo. Jo. Pas tave didelė kasetė. Didelė, mano. Ne, didelė. Čia gal jie turi video pasižiūrėti. Kaip tai kam, jūs pažiūrėtumėte, kaip jūs žaidžiat? Kaip stačiai grumdynėse, kaip kam? Ar tam jis veikia? Vyrai, 9 valandą saulės užtemimas, greičiau baigiam. Pilna. Pilna saulės užtemimas. Greičiau baigiam. Siaura, siaura! Siaura, žiūrėk, Erikai. Kur trečia linija? Siaura, žiūrėm! Skoj. Gerai. Ilga! Gerai, man. Nu kaip skirmi žaidžiu? Normaliai treni? Tai ką tu bijoji. Gerai. Laudžia dabar! Dieva!
Reikia šio papasą. Karčiauskas atkalė, vadė, pasą paprauks. Prisiklausė, tori, apie šį čia tavo. Nu, dėl svarbiausia palidėjimas, kada yra į kas nors pagausis. Kas jis išmėlė, buvo? Uikovai, išmėlė. Nereikia pasistatyti. Toliau, mūlė, toliau! Dabar, leski nėri, leski! Paprašyk, mūnė susius tau galvo. Ой, гера! Ой, гера! Валяй! Бега, бега, бега! Герой, герой, герой! Рекет дать прижамин, Кирилл. Puskaiti! Žaidį pustrauk. Puskaiti. Kodėl ir čia ko? Nu ir korektiškai žaidžia ir visi. Jie turi laisvą galvą, jie gali šios laikų. Jie būna lengvesnė gyvas kalbėti tą šeštą. Vyčka, bėriau skir! Vyrai prie gauti, čia nieks neįnat padėti, išraus žioplinėjant. Laimim ir jie nori pirmas rungtynės. Vaikam papasakot, kaip... Gilesnis ateikit. Lės! Grėt, įsižiūrėčia! Ramiai! Kokios metrus, Nieko, biškai aš 20 pusė turėjo būti, čia nieko. Negalvoju, kad tiek susirinkti žmonės. Jėga, eisim, kam čia dabar eisim? Dabar eisim, atvalom. Leiskim, ei! Į kampinę vėlę raulą įsibėgėjęs visų svarių! Ir viskas, tai yra. Tai yra, tai yra.
Было, там было, ты проявишься. А ты мало думал, что ты берешь это. Вирай, вирай! Jeigu taip toliau žaisit, gal laimėsit. Egidi, jau trūksta vieno prižeminimo. Iki pergalė. Nu va, yra, yra, yra. O, paplojam, vyrai. Vyrai, koridorių nepamirškite. Koridorių daro. Pagelkite. Pagerbėt, ten jau ne minulis apsaulės pradedu žaisti. Ar medis, medis. O kas jis turi būti užsienimas? Užsienimas turi būti apie 9. Стадом! Стадом, Корида! И ты учишь. Эй, боже, эй, боже. О, мой бог. Bet garsas, nežinau, jungtas mikrofonas ar ne, bet paskui jūs galite nuimti, nesvarbu. Ja, nesvarbu, tai yra. Čia jau rodysim grįžtų, kad jis mikrofonė. Panašu, žinau, kažkas panašu. Panašu, pažiūrėk, ko ten yra. Bet jūs man pasakysit tą klausimą. Ne, bet jūs pasakysit lietuviškai visi tą klausimą. Donc il faudrait que tu dises quelque chose un peu sur ce que tu fais, ce que tu es, quels sont tes... Tu traduis. Alors, on est bon, c'est bon là? C'est bon, calme à palette. Je m'appelle Yves Perrault, je suis enseignant de sport. Mano pavardė Yves Perrault, aš dėstau fizinę kultūrą. Et je m'occupe dans un secteur scolaire de 55 écoles, 5000 enfants et 235 classes. Dirbu su 55 mokyklom, les chiffres j'ai perdu. Et 235 classes, 230 classes, environ 5000 enfants. Apie 5500 mokinių. Des enfants qui vont de 2 ans à 12 ans. Vaikų amžius nuo 2 iki 12 metų. J'enseigne toutes les activités physiques et sportives. Aš dėstau visas ten fizinės, fizinės užsiėmimus, sportinius užsiėmimus. À titre de conseiller pédagogique. J'esu pedagoginis patarėjas. Mais ma vie est constituée de rugby depuis déjà 30 ans, plus de 30 ans. Pagrindinė vieta regbis užima jau daugiau negu 30 metų. Je suis en plus, après mon travail, entraîneur officiel, donc conseiller technique de rugby du département de la Loire. Auprès du comité de la Loire de rugby et de la Fédération française de rugby. Loiros regioniniam komitete ir kartu su Prancūzijos regbio federacija. C'est bon? Kaip jūs vertinate Lietuvos komandų žaidimą? Comment vous appréciez le jeu des équipes lituaniennes? Alors, après ma visite à Kaunas l'été dernier, où j'ai eu le bonheur, la chance, la fierté d'encadrer le premier stage d'éducateur et d'entraîneur à Kaunas. Buvo apsilankymo Kaune praeitą vasarą, kur aš turėjau laimę ir didelę garbę pravesti pirmą
rugby trainer de stagiaire. J'ai constaté aujourd'hui déjà quelques progrès. Šiandien aš jau galėjau pastebėti, kad buvo padaryta kažkokia pažanga. L'été dernier à Kaunas, j'avais été surpris par le potentiel physique de tous les joueurs. Praeitą vasarą Kaune aš buvau tiesiog nustebintas to potencialo, kurį turėjo Kauno žaidėjai. Une condition physique optimale qui est mise au service d'un jeu qui était frustre. Pasižymėjo tiesiog labai nuostabią fizinę formą, bet kuri galbūt ne visai derinosi su tokiu gana paprastu žaidimu. J'étais donc très fier d'être le premier entraîneur étranger à venir aider le rugby lituanien. Ir man buvo labai malonu būti pirmu užsienio treneriu, kuris atvažiavo į Lietuvą, padėti tiesiog. Et j'ai beaucoup constaté le manque de matériel, le manque de ballons, notamment dans les clubs. Ir aš pastebėjau, kad ten labai trūko įrenginių, kad labai trūko sviedinių. En effet, les idées que j'ai avancées pendant ce stage étaient assez nouvelles pour le rugby lituanien. Ir tos idėjos, kurias aš bandžiau įdėkti ten stažuotis metu, jos Lietuvos regbiui pasirodė esančios naujos. Par exemple, ne s'entraîner qu'avec des ballons. Tokia mintis, kaip treniruotis vien tik su sviediniais. Il ne sert à rien de faire des tours de terrain. Nėra kuo lakstyti apie stadioną. Et à petit niveau, ce qui est malheureusement du rugby lituanien pour le moment, il ne sert à rien de faire de la musculation. Ir iš kitos pusės, nėra jokios pratimas užsiminėti pratimais, kurie turi padidinti raumenų masę. Et aujourd'hui, j'ai eu beaucoup de bonheur de constater des progrès techniques dans le jeu des avants, notamment. O šiandien man labai malonu buvo pastebėti, kad pavyzdžiui, priekiniai žaidėjai jau padarė didelę pažangą. Je suis aussi intervenu en Lituanie au niveau d'une école maternelle. Lietuvoj man teko susitikti taip pat su darželinukais. Et je pense que ça c'était très nouveau aussi. Ir aš manau, kad tai irgi buvo labai naujas dalykas. En effet, on a pu montrer qu'on pouvait aborder le rugby dès l'âge de 4 ou 5 ans ou 6 ans, avec des jeux adaptés. Mes galėjom parodyti, kad jau regbio, pirmas susipažinimas su regbiu gali prasidėti nuo 4-6 metų amžiaus, su tam pritaikytais pratimais.